pasimokykite ritmą, tai yra keturių ketvirtinių ritmas, skamba taip. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Keturių ketvirtinių keturios dalys. Pirma dalis vienas, bosas. Antra dalis susideda iš dviejų mušimų. Kadangi aštuntinės natos ten. Taigi pirmas dvi dalys. Tam, tam, tam. Antra dalis keturios ketvirtinės, bet prasideda nuo boso. Ir pradedu grįžimą su pirštais iš apačios. Tam, tam. Jungus gaunasi tam, ta, ta, tam, ta, ta, ta. Prisiminkite, kaip skamba tam, ta, ta, tam, ta, ta, tam, ta, ta, tam, ta, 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 tam, ta, ta, tam, ta, ta. Gaunasi kaip po bosas. Bosas, du garsai, bosas ir trys garsai. Dažnai šis ritmas naudojamas laužytas, kada vienam akordui naudojama pirma dalis. Pakeičiu akordą, antra dalis. Viens, du, trys, keturi. Viens, du, trys, keturi. Viens, du, trys, keturi. Viens, du, trys. Iš apačios. Tai labai padeda groti šitą ritmą, kada bosas ir iš apačios grįžtam. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje.